Labą trečiadienio pavakarę ir sveiki įsijungę BetSafe LKL atkrintamasis. Jos jau vakar žengė į pusfinalio stadiją ir šiandien atėjo metas antrajam pusfinalio susitikimui. Vilniaus rytas ir Klaipėdos Neptūnas. Abu jie stipriai susiję, apskritai Vilniaus ryto ir Neptūno. Dvikovos jau tapo principinėmis, o štai čia yra Artiomo Borovskio. Komanda žaidžia, turėdama outsiderio statusą ir tokiu atveju jai lengviau čia nėra. Yeah, Vilniečių snaiperis. Čia nieko nelaukęs Derekas Nitgemas meta iš trijų taškų zonos ir štai pirmasis taiklus. Vaskas išėjęs toli, Džerajas Grantas prašė kamuolio po krepšių, jo negavo. Tačiau Osvaldas Tolisevičius. Žaidėjų starto penketo aikštėje nėra. Neatsargus buvo Rokas Tikčiaus perdavimas, tačiau sėkmė šypsosi ir rytui ir Arnas Butkevičius sugriebė. Lorenzo čia vienas bandys pasitvarkyti. Sukurt progą draugams arba sužaisti iki galo. Ir kaip didžiai Sili net nesibijo. Lorenzo Williamsui tiesiog leido kamuolį. Na, kokio atletiškumo atrodo nestinga, gal šiek tiek greičiau. Ir kokį metimą pataiko didžiai Sili kamuolį. Lorenzo Williamsas arčiau krepšio, metimas netaiklus. Grantas karaliauja baudos aikštelėje ir šiaip netaip. Butkevičius lieka tik 5 sekundės Vilniaus ryto išpuoliui. Butkevičius meta per Džerajų Grantą ir pataiko metimą. Iš Margerį Normantas, Simas Galdikas išėjo toli, Tomas Dalininkaitis lieka perdavimą ir Gytis Masiulis krauno kamuolį, tai irgi tik 2 taškai. Perimtas kamuolys, va čia šansas greitą ataką užbaigti ketvirtuoju tašku. Ir gražiai Vilniaus ryto atakai, Mindaugas Girdžiūnas meta per Tomą Dalininkaitį ir kokį tritaškį pataiko. Komanda savo penkete, Masiulis buvo pasiruošęs atakuoti. Ojojoj! Gytis Masiulis kiek daug pykčio sudėjo į šį epizodą dar kartą. Pagrasinta mesti tritaškį ir Tarabach iš viršaus. Kamuolį 4 sekundės lieka atakai, didėja triukšmo lygis Švyturio arenoje. Stipčevičius paskutinė atakai skirto laiko sekundėm. Vyko negerai pirmoje rungtynių dalyje. Čia antras pagal rezultatyvumą Neptūno krepšininkas Gytis Masiulis. Pirmoji netaiklė, tačiau pats Rokas Stipčevičius. Jo pirminis. Pašokdino, atrodo, Lorenzo Williamsą, bet pastarasis nieko. Jau turi rytas, čia pick and roll klasika. Ir puikiai žaidžia didžiai Sili, puikiai šiandien. Nes Galiauskas Simui Galdikui. Galdikas pabandys pažaisti prieš Echodą. Turi žaisti vienas prieš vieną. Simas. Nu ir gerai laikosi Martynas Echodas. Sunku metimą. Įdėkia Simo Galdiką. Tik tai pasirodė man. Blokas. Trečias į priešingą pusę. Neblogą metimą išmeta Eimantas Bendžius ir dar kartą taikliai. Dūtas Dailius gauna kamuolį prieš jį vėl Arnas Butkevičius. Arnas Butkevičius šiandien prižiūri tai Gailių, tai Dalininkaitį. Blokas. Jeigu pasikeitė ginamaisiais, reikia atidirbti iki galo. Meta Nitgemas labai tolimo metimo ir Džerajus atakose, kad įsitvirtinų galutinį pranašumą. Mindaugas Girdžiūnas su Artiomu Borovskiu meta per Beliausko ranką ir dar vienas taiklus metimas. Derekas Nitgemas dar kartą meta per Džerajų Grantą, dar kartą taikliai. Vilniaus ryto komanda 100%. Net nešoko į kamuolį Laimonas Kisielius, o čia dar vienas skylė gynyboje, dar vienas dėjimas. Kova ryto prieš Neptūną šiame sezone. Ir pagaliau Klaipėdos Neptūno komanda. Labai didelis noras pasižymėti, pavyksta Margeriui Normantui pirmojo žiūrovų tribūno pagalba, Vilniečiai turės pranašumą. Ir nesibaigus šių rungtynių laikui, treneriai jau senokai vienas kitą pasveikino su šiomis rungtynėmis, Kazys Maksvytis Adomaitį su pergalė.